tai kas žino, kas ne, bet nutraukiu savo kaip sportininko kelią. Kas vyksta? Laukime savo dalyvio numerio, kad būtume patvirtinti ir galėtume bėgti. Oh my god. Oh, what cool were you? Thank you. Pasirašymai varžybom vyksta ir svarbiausias dalykas, kurį Rokui reikia pasiimti. Šitą presą atsidėsiu. Šventė. Atvarėm į varžybas. Varžybose turėtų dalyvauti apie 1900, tiksliau užsiregistravo 1900 dalyvių. Ne visi tikriausiai atvyks, bet varžybos yra labai stipriai išplėstos ir įskaitos, tai 15 valandų trunka varžybos šiandien. Tai stadionas toks, nesakyčiau, kad labai overcrowded atrodo. Tikėjosi, kad bus šiandien labai labai daug įspūdžių. Tai kol kas viskas normaliai. As a persona most repeated now in 55 and after new personal best for atvarėm į futbolos varžybas Belgijoje, Ordigeme. Šiandien aš, Rokas ir Eduardas startuojam 800 metrų distancijoj. Eduardas jau dėliojasi aprangą viską, jam už 10 minučių, kokių reikės pradėti apšilimą. Mūsų Rokų startas dar už 3 valandų, tai turim dar šiek tiek laiko. Bandysim biškį irgi parodyti, kaip čia viskas atrodo ir vyksta. Lietuvos sezono geriausias rezultato savininkas. Alexis Jor, Marta Aleksandra Šilinski. Sama met Tisha Brown. Arnai, malaties, laikyk, Arnai!
Die nu uit de buitenbocht komt, Gabriels. Давай, давай, финишука, варай, финиша, финиша. Victory for Peter Kilgannon. Tweede race. Молодец, Рокко, и лайкик не паляйск. Užbėg galą, užbėg viską, ką turi, atiduok. Jansen of Mosselman, die het gaat halen. Jansen, de man in het... Antros varžybos Belgijoje dan. Rokas pasidarė asmeninį, Eduardas nefinišavo. Aš subėgau vieną PM1, PM7. Visai šiaip iš tikrųjų gerų įspūdžių, bent jau aš iš čia parsivežu, Rokas tai parsivežu du asmeninis, aš tik vieną. Ir turėsim dar vieną tokį gan svarbų ir didelį pranešimą. Tikriausiai kilo klausimų, nežinau kas mus matė storiuose, Instagrame, kodėl antrose varžybose aš, Eduardas ir Rokas bėgom, o Tadas ne. Tai čia yra atsakymas. Tai kas žino, kas ne, bet nutraukiu savo kaip sportininko kelią. Su šia mintim gyvenau ir dylinau jau senai. Tai čia nebuvo vienkartinis sprendimas, čia ilgalaikis toks jau dylinimas. Tai ne, nėra dėl fizinės traumos ar kitokių kasdienių iššūkių, tai dėl psichologinio perdegimo, dėl vaikystės pamatų netinkamų sudėliojimų, dėl netinkamo vaikystės projekto sudėliojimo iš aplinkos, iš trenerių. Bet šiek tiek paskaitysiu. Tai tikrai nėra pirmas atvejis Lietuvoje, bet tikiuos, kad bus vienas iš paskutinių atvejų. Taip, lengvą atletiką pradėjau praktikuoti 9 metų. Tai iki šiol ta sporto šaka veikla mane sekė iki pat šių dienų. Tai buvo mano kasdienė veikla, mano gyvenimo ritmas, bet visi tie metai, jie nebuvo gražus. Tam išgyvenime, toj veikloj buvo daugiau blogų emocijų negu gerų. Buvo daugiau ašarų, isterijų, liūdesio, savęs niekinimo, savęs sėdimo. Tai kai tu tai darai taip ilgai ir tai atneša tau vis daugiau blogų emocijų nei gerų, kai tau kiekviena treniruotė, kiekvienas kilometras yra per kančią, o varžybos yra ne šventė, o katroga, tai tenka skirtis, kaip sakant, kaip ir toksiškose santykiuose, nors ir myli, reikia paleisti. Tai toks buvo mano kelias. Tai nuo sporto aš niekur nedingstu, tai vis dar yra mano aistra, mano gyvenimas. Tiesiog aš pats nekompetinsiu varžybose, bet aš lieku sporte kaip treneris, kaip trenerio asistentas, padėsiu, kuo galėsiu elito komandai. O didžiausias mano projektas yra Full Gas akademija, kur auginsim vaikus tinkamai ir su laime ir džiaugsmu. Tai va, su tokiom naujienom ir nuotaikom grįžtam iš Belgijos. Du asmeniniai rezultatai. Vienas DNF, vienas pasitraukimas iš sporto. O sezonas tęsiasi. Dabar laukia porą startų Lietuvoje. Vilniaus miesto čempionatas, Lietuvos čempionatas. O paskui užėsim, kur sezonas nuves. Tai ačiū visiems už dėmesį. Ir dar komentaruose parašykit, sveikinu Tadą tapus tėčiu, nes dauguma nežiūri iki galo video. Tai kai paskaitys komentarus, bus labai jokinga tikriausiai, nes bandys surasti tą vietą. Atsisveikinam su Belgija. Visai gero. Kaip atsisveikinti su Belgija belgiškai? Išgerti alaus, verčiai.